Daugeliu atveju aš negaliu gauti prieigos prie kito asmens sielos lygio informacijos be jo sutikimo. Kai kas nors mane pasamdo arba tiesiog paprašo atlikti šį darbą, aš tada gaunu energetinį leidimą prisijungti prie kliento informacijos jo vardu. Paprastas atsakomybės už kitą žmogų požymis yra finansinė atsakomybė. Pavyzdžiui, galite užsakyti akašos įrašų skaitymą savo suaugusio vaiko vardu, jei jis vis dar yra finansiškai nuo jūsų priklausomas. Taip pat galite užsakyti akašos įrašų skaitymą suaugusiam asmeniui, jei jis yra neįgalus, turi protinių sveikatos problemų arba serga demencija ir jei esate už jį teisiškai ar finansiškai atsakingi. Taip pat galiu matyti sielos lygio informaciją apie visus jūsų šeimos narius, brolius, seseris, tėvus, bet tik tiek, kad negaliu jiems nedalyvaujant išvalyti jų bloko. Kai matome savo artimuosius tokius, kokie jie yra sielos lygmenyje, suteikiame jiems nuostabią dovaną. Taip pat tai padeda mums geriau suprasti, kas mes patys esame sielos lygmenyje. Kai daugiau žinome apie sielos, kurios mūsų supa kasdien, geriau suprantame ir savo dieviškai sielos planą.